Sveiki, mėlyje. Šio video tema yra labai individuali ir priklauso nuo daug faktorių, tačiau aš šiandien noriu jums parodyti universalų makiažą, kuris galėtų tikti jūsų vestuvėms. Na ir turbūt visiems aiškus pirmas žingsnis, tai yra labai svarbus žingsnis, pridrėkinti savo odą, kad ji atrodytų puikiai ir aš jau esu panaudojus hialurono ir savo įprastinio drėkinančio kremo, tačiau dar noriu odai suteikti švytėjimo, lyg ji spindėtų iš vidaus, žinoma, visos nori nuotakos atrodyti gaivios ir spindinčios. Ir tam aš turiu MAKO Strobe Cream, tai yra taip pat drėkinantis kremas, kuris turi švytinčių dalelių, tai nedidelį jo kiekį padengiu per visą veiduką. Jei esate labai riebios odos, tai palikite tą zoną ne be šio kremo, bet jei neturite problemų su besiriebaluojančia tą zoną, taip ir visą veiduką taip padarykite. Tai koks gražus švytėjimas, bet jis nebus toks intensyvus, kai uždėsime makiažo pagrindą. Ir čia aš turiu Estée Lauder Double Wear. Kodėl šis makiažo pagrindas? Tai todėl, kad galima panaudoti jo nedidelį kiekį ir jis yra puikiai maskuojantis, todėl neapkrausime savo veiduko, tačiau pamaskuosime labiau negu įprastam dieniui makiažui. Tai nedidelį jo kiekį truputėlį ant rankos išsipilu. Vienintelis minusas šio makiažo pagrindo tai yra jo bonkutė, iš kurios reikia išpilinėti, bet tai nėra pats blogiausias dalykas. Na ir plokščiu šepeteliu padengiu juo visą veiduką. Tai veido oda sulyginta ir toliau noriu keliauti prie maskuoklio, tai yra Smashbox Studio Skin Flawless 20 Hour Concealer. Jis yra labai gerai besilaikantis ir gerai maskuojantis, todėl jo nepadauginkite ir pamaskuosiu, žinoma, paakius ir kelis spuogelius, kuriuos turiu. Kaip matėte, konsilerio nenaudojau daug, neišviesinau čia visų centrų, tik tai ten, kur reikia, dėl to, kad nepamirškime, jog vestuvinis makiažas tai yra ne tik foto makiažas, o ir gyvą artimą kontaktą turėsite, todėl su produktais reikėtų nepadauginti. Na, o sekantis produktas, kurį aš čia turiu, tai yra MAC Fix Plus makiažo fiksatorius ir noriu jo štai per vidurį proceso užpurkšti, kad viskas susėstų ir gražiai susiblendintų, susilietų. Tai truputėlį jo. Laukiant, kol Fix Plus nudžius, ant mano veiduko parodysiu kitą produktą, kurį naudosiu. Tai yra Benefit Cheek Leader Bronze Squad. Tai yra štai tokia paletė, kurioje rasite visko, ko jums reikia. Na ir pirmas produktas, kurį panaudosiu, tai yra highlighteris. Štai šis. Na ir žinoma, ant skruostikaulių viršaus. Turėkite omeny, kad jis tikrai labai, labai švytintis, tai nepadauginkit. Toliau keliauju prie Hoola bronzanto ir juo noriu ir šiek tiek pamodeliuoti ir suteikti to tokio šilto įdegio efekto. Tai ne visai tik tai tas vietas, kur modeliuojam, bet na, tarkim, ir ant pačių skruostikaulių, šiek tiek ant kaktos. Tai visur, kur dėtumėt bronzanto ir modelianto.
taip pat galite paimti didesnį pukuotą šepetėlį švarų ir viską dar geriau prasklaidyti, kad tai atrodytų labai natūraliai. Beje, šitoj paletėje yra, kaip matėte, ir intensyvesnis bronzantas, tai jis tiks tamsesnę odą turinčioms, tokioms šviesoms kaip aš, nesulčiau jo naudoti. Mes norim, kad tai atrodytų, tą dieną atrodytume, na, tokios natūraliai gražios princesės, o ne prisidažę. Skaistalų dabar iš karto nedėsiu, todėl kad noriu pažiūrėti, kaip viskas gausi su akių makiežu ir tada nuspręsim, ar tą šiltesnį ar šaltesnį skaistalą naudoti. O kalbant apie akių makiažą, tai šios šventės metu, žinoma, norisi, kad jis puikiai laikytųsi, dėl to aš turiu MAKO 24 Hour Extended Eye Base, tai yra akių makiažo pagrindas, tai jo nedidelį kiekį ir pirštu užtepsiu ant vokų. Kalbant apie bet kokį primerį, tiek makiažo pagrindą, tiek vat šešėlių ar lūpdažio, tai dažniausiai, na beveik turbūt 9 kartai iš 10, mažiau yra daugiau. Tai visuomet dėkit nedidelis sluoksnis. Na štai ir keliaujam prie šešėlių, o čia aš turiu Urban Decay Naked Reloaded paletę. Štai kaip ji atrodo, puikios spalvos neutraliam makiažui ir pradėsiu nuo štai šios spindinčios, kurią padengsiu visą judantį voką. Į akies kamputį taip pat. Šis šešėlis toks suteikia drėgno voko efektą. Netrodo daug pridažyta, bet iškart padaro skirtumą. Na, pamodeliuoti akies linkį norėčiau štai šią spalvą. Tai tiesiog imu pukuotą šepetėlį, nedidelį kiekį produkto ir po kauliuku. Štai taip per visą akies linkį. Matot, kaip iš karto akis atrodo gražiau, ne tokia plokščia. Ir kaip jau minėjau, labai noriu, kad tai atrodytų natūraliai, tai paėmus švarų, paėmus švarų didelį pukuotą šepetėlį, aš dar labiau viską išsklaidau. Taip pat šią spalvą paryškinsiu apatinį voką. Dar šiek tiek šios spalvos, taip pat suspindėsiu bet tamsesnės, noriu užaplikuoti į akies kamputį, bet labai švelniai ir nedaug, vos vos. Šiek tiek patamsinant jį, neužtamsinant. Ir dar prasklaidau. Nenoriu naudoti juodo pravedimo, neišsišokant, dėl to, kad šis įvaizdis toks švelnus ir gražus. Todėl naudosiu paryškinimui blakstienų linijos MAC Prunella pieštuką, kuris yra toks rusvai alyvinis, suspindęs, labai tikrai graži spalva, ypatingai tinka žaliakiam. Tai įmasažuoju jo palei pat blakstienų liniją ir tuomet su šepeteliu truputėlį jį prasklaidysiu. Ir šiek tiek pakeliu uodegėlę. Ir dabar palei tą pieštuką užaplikuoju štai šio rudo spindinčio šešėlio, taip truputėlį pašvelninant tą liniją.
Na ir žinoma, mums tikrai reikia didelių blakstienų, o tam aš čia turiu tris Douglas produktus, tai yra blakstienų primeris, apimties ilgio suteikiantis tušas ir viršutinis sluoksnis, kuris dar labiau prailgina blakstienas, tai visus tris juos ir panaudosiu iš eilės. Šis produktas turi tokius savyje mini plaukelius, kurie ir prideda to ilgio. Ir blakstienos tikrai atrodo labai labai gražiai. Na, man asmeniškai daug labiau patinka negu klijuojamas blakstienos. Padaryti jas natūraliai su tušo ir štai tokių papildomų priemonių pagalba. Tarp kitko, šią vasarą taip pat bus mano vestuvės ir aš labai puikiai jaučiuosi su šiuo makiažu, tai manau, kad tokios blakstienos ir bus mano šventėje. Na, o toliau, žinoma, keliauju prie antakių ir juos taip pat noriu sutvarkyti. Nenoriu jų per daug išpieštų, kaip jau ir visas šis makiažas, noriu, kad jie būtų taip pat lengvi. Tačiau jiem tikrai tvarkos reikia. Ir čia aš turiu Benefit Precisely My Brow Pencil, kuris yra su šepeteliu štai tokiu vienoje pusėje ir kitoje pusėje plonu pieštuku. Tai ką aš padarau, žinoma, gerai prašukuoju antakius ir tik tuomet, kai juos gerai prašukuoju, aš pamatau, kur man trūksta plaukelių ir neišpiešiu blokinius tuos antakius, o dadedu ten, kur tik tai reikia. Na ir žinoma, juos prašukuoti vien šepeteliu neužtenka. Reikia, kad viskas laikytųsi tose vietose. Tai tam aš turiu Gimme Brow Plus, taip pat iš Benefit. Tai šis gelis ne tik užfiksuos, bet taip pat suteiks jam ir spalvos, ir pilnumo. Tai siūlau visoms ne tik padažyti pieštuku, bet ir užfiksuoti geliu. Na ir kaip minėjau, padažius akis, noriu grįžti prie paletės ir nusprendžiau, jog nei viena, nei kita spalva man netinka po vieną. Ši yra šiek tiek per šilta, ta per šalta, todėl aš jas abi pamaišysiu ir taip gausiu puikiai tinkančią savo spalvą ir jos, žinoma, užaplikuosiu ant skruostukų. Iš tiesų, labai dažnai maišant spalvas rezultatas gaunamas geriausias. Na, o kadangi tai yra visos dienos makiažas, kuris turi puikiai laikytis, tai šiek tiek noriu pafiksuoti T zoną, visur kitur palikti jį drėgną, tačiau T zonoje šiek tiek panaudosiu kompaktinės pudros, tai yra Mako Blot Powder, ji yra labai lengvos tekstūros ir tikrai labai nedidelį sluoksnį jos uždėsime šepeteliu, bei kodėl renkuosi kompaktinę pudrą, tai kad vis galėčiau su savim nešiotis arba patikėti na, kažkam iš svečių, kad man panešiotų ir visuomet galima pasižiūrėti ir šiek tiek užaplikuoti, jeigu reikia. Tai nedidelį kiekį mažu šepeteliu, tik tose vietose, kuriuose noriu matiškumo. Kaip matote, net tose vietose, kur dėjau akių maskuoklį, nededu pudros, kad nesusidarytų didelis sluoksnis produktų ir neišsiryškintų
raukšlelės. Tai štai tiek su pudra, tikrai labai labai jos nedaug. Na ir paskutinis akcentas, žinoma, yra lūpos. Ir savo vestuvėm greičiausiai aš rinksiuos ryškų lūpdažį, todėl kad man patinka nešioti ryškias lūpas, tačiau šis makiažas, kaip sakiau, yra universalus ir tinkantis kiekvienai, todėl pasirinkau nudinę spalvą ir čia aš turiu NYX Professional Makeup Matte Lip Liner, štai tokios nudinės spalvos ir juo ne tik apibrėšiu lūpų kontūrą, tačiau ir nuspalvinsiu visas lūpas. Štai taip padengtas visas lūpas pieštuku. Kodėl aš naudojau pieštuką? Tai dėl to, kad pieštukas yra viena iš geriausiai besilaikančių priemonių ant lūpų. Dėl to juo ir padengiau visas lūpas. Tai tiesiog padažius, paimkite servetėlę ir šiek tiek pasausinkite. Kaip matote, lūpas atrodo puikiai padengtos. Atsiprašau už tą žaizdelę. Tikiuosi, per mano šventę jos nebus. Na ir vis tik tai prie šio įvaizdžio norisi tokių drėgnesnių ir gyvesnių lūpų. Todėl aš čia turiu Clinique Pop lūpų blizgėsi. Taip, taip jis ir vadinasi. O spalva yra Air Kiss. Jis yra toksai šviesus. Ir duosiu jums tik tai drėgnumo ir spindesio. Tai netepkite per visas lūpas, o uždėkite jo tik tai ant lūpų centro. Štai taip, jei norite, ant viršaus galite dar kartą užpurkšti Fix Plus. Toks makiažas tiks bet kuriai jaunai, tačiau jei jūs šiemet neištekate, galite jį pritaikyti bet kuriai vasaros šventei.